Po prabėgusių vasaros atostogų šventiškai nusiteikę į mokslo ir žinių dienos šventę rugsėjo pirmosios rytą rinkosi tūkstančiai Alytaus miesto moksleivių. Naujus mokslo metus pasitinkančiose miesto bendrojo ugdymo įstaigose mokyklų bendruomenės vyko pasveikinti ir Alytaus miesto savivaldybės vadovai. Mero pavaduotoja Jurgita Šukevičienė dalyvavo Dzūkijos mokykloje vykusioje mokslo ir žinių dienos šventėje. Šiandien ryte sveikinuosi su jumis iš visos širdies. Nes ši mokykla man visada buvo, yra ir bus pati svarbiausia mano širdyje. Čia aš pati buvau mokinė, čia aš pati buvau mokytoja, čia mokosi mano vaikai. Aš manau, kad per vasarą visi turi tiek daug gražių atostogų prisiminimų, kad jų užteks visiems mokslo metams. Todėl linkiu visiems ir mažiesiems būti drąsiems šitoj mokykloj. Čia tikrai labai gera atmosfera, labai draugiški mokytojai ir mokiniai. Na ir patiems vyriausiems taip pat linkiu būti išmintingiems, nes po metų ši rugsėjo pirmoji jums jau paskutinė šioj mokykloj. Mokytojams didelės kantrybės, kūrybiškumo, optimizmo. Šiais mokslo metais Dzūkijos mokykloje mokysis arti 700 mokinių, iš jų daugiau nei 20 ukrainiečių. Mūsų šiandien susirinko 688 mokiniai, jų tėveliai atėjo, iš jų 20 prieš mokyklinukų, 24 mokiniai iš Ukrainos atvykę mokysis. Linkiu sėkmingos pradžios, sėkmingų metų. Tegul mokymasis ir žinios teikia jums džiaugsmą. O štai rugsėjo pirmosios rytas Švento Benedikto gimnazijoje. Į mokyklos aikštę pirmokus atlydi gimnazijos paskutinių klasių moksleiviai. Gausia katalikiškos gimnazijos bendruomenė pasveikino dvasininkai, tėvų, mokinių atstovai, gimnazijos vadovė, turiningų mokslo metų ir gerų rezultatų linkėjo miesto savivaldybės vicemerė. Laikas bėga, jo nesustabdysi, štai per vasarą pralėkė kaip vėjas. Ir vėl esame visi čia, norim ar nenorim. Susirinkom su džiugia širdimi vėl siekti mokslo žinių, siekti žmogiškų vertybių, bet kartu ir pažinti Dievą. Taigi linkiu, kad siekdami žemiškojo mokslo nepamirštumėte ir dieviškojo. Linkiu būti visiems vieni kitiems geriems ir nuoširdžiems. Ir būkite sveiki su šia švente. Mūsų pagrindinė vertybė gimnazijos meilė, kiekvienais metais noriu pasikartoti, turi virsti mūsų gyvenimo pagrindiniu kredo. Mylėkime pirmiausiai savo namus, nes kur meilė, ten namai. Namai jūsų yra vieni, mokykla yra antrieji namai. Atrodo banalu, bet labai svarbu. Nes savo gyvenimo didžiąją dalį praleidžiate mokykloje. Septintoką, aštuntoką ar devintoką paklausi, kad artėja šventė ir pasakai, kad tai rugsėjo pirmoji, tai dažnas būna bet iš tikrųjų yra didelė šventė vien dėl to, kad mes savo mieste, mūsų Lietuvoje galime ryte atsikelti, papusryčiauti, susiruošti į mokyklą, atėję čia, randam, kad netrūksta nei vieno dalyko mokytojo, kad yra rūpinamasi gerbūviu, rūpinamasi dvasia. Ir tai yra šiandienio pasaulio kontekste labai daug ir todėl šios įvykius reikia švęsti ir mes drąsiai galim sakyti, kad ši diena yra šventė. Pirmoji rudens diena, net nesitiki, ta vasara taip greitai prabėgo. Na ir iš tiesų tai, kad jau yra rugsėjo pirmoji, nuo pat ryto ko gero išduoda suintensyvėjęs eismas Alytuje ir vaikai, mokiniai pasipuošę, nešini gėlėmis, maži mokinukai nešini savo ūgio kardeliais. Tai nuotaika tikrai gera ir iš ties, kiek teko lankytis mokyklų bendruomenėse, visi nusiteikę džiugiai. Iš tiesų, tikėkimės, kad šie mokslo metai bus laisvesni ir bus labai turiningi, nes na, praėjęs mokslo metų sezonas, jis buvo suvaržymai pandemija, tai tikėkimės, kad mokiniai galės kokybiškai mokytis klasėse ir žinoma turiningų mokslo metų
mokytojams kantrybės, tėveliams kūrybiškumo, optimizmo. Iš ties visiems prireiks ir kantrybės, ir pastangų, tačiau turime visas geras mokymo priemonės. Mokyklose yra gera infrastruktūra sukurta, atnaujintos mokyklos pagal galimybės tiek iki mokyklinės įstaigos, tiek mokyklos. Retai kurioje mokykloje iš ties nebuvo pridėta rankos vasaros laikotarpio arba pastaraisiais metais. Tai iš tiesų sukurtos mokymosi sąlygos yra geros. Tai belieka tik palinkėti turiningo gero mokslo ir gerų rezultatų. Su kokiamis nuotaikomis pasitinkate naujus mokslo metus? Nuotaikos džiugios, smagu, laukiam. O lyginant tą su praėjusiais metais, ar ne, jie tokie buvo gana sudėtingi, tiesiog, ko tikitės iš šių metų? Tikimės, kad tikrai eisim į mokyklą ir nebus jokių nuotolinių mokymų, tai čia labiausiai didžiausia tokia mūsų viltis. Su nauja mokslo metų pradžia moksleivius ir mokytojus šiandien sveikino ir Alytaus meras Nerijus Cesiulis. Anot miesto vadovo, į naujus mokslo metus mokyklos žengia su džiugesiu. Nusiėmėm kaukės. Šviečia saulė, vaikų mokyklose beveik 300 daugiau. Visi tą jaučia. Tą jaučia miesto atsigavimą, ne tik nedarbo rodikliai, studentų skaičius. Visa kita, miestas auga, miestas atsigauna ir šiaip man patinka rugsėjo pirmos dienos miestas visiškai kitoks. Jis pilnas gyvybės, vaikų, judesio, kamščiuose tokių miniatiūrinių. Tai tikrai mokyklos su džiugesiu, be abejo, duok dieve, kad situacija nepasidarytų covidinė situacija bloga. Bet jeigu to nebus, tikrai investavome per vasarą sutvarkėm mokyklas, kai kurias apšiltinom, kažką padarėme, padažėme. Ir tikrai mokyklos pasitinka su džiugesiu, su didesniu vaikų skaičiumi ir gamta leidžia džiaugtis tuo oru ir tą rugsėjo pirmąją. Šiandien ypatinga rugsėjo pirmoji buvo Vidzgirio progimnazijai. Jubiliejinę 45-ąją mokslo ir žinių dieną mokykla sutiko garsių būgnų skambėjimu.